varžovų komanda? Nu, varžovų komanda, kaip jau eilė, varžovų yra labai talentingi. Viskas laikosi ant gynėjų. O ką gynėjai nesumeta, susirenka Tarčevskis su Gudaičiu. Ir tikrai komanda, kuri turi didžiulį potencialą, komandai, kurie aiškiai trūksta laiko, matosi, kad nauja komanda, naujas treneris, galbūt kažkiek tai laiko reikia perprasti sistemą ir aišku komanda, kuri tikrai turėjo sunkų kalendorių, kažkaip panašiai kaip mes. Taip kad, sakau, varžybos labai svarbios, rungtynės tos labai svarbios ir ką, stengsimės, aišku, išlošti ir gerinti žaidimą. Pagal gynybos rezultatus yra prašiausio dalykos komandų, ar tas ar laiko faktų sūkumas, ar tiesiog... Nu, reikėtų apie gynybą šnekėti, nes ir mes nebūtumėm. Nežinau, sakau, tikrai, kaip ir vis laiką važiuojant į išvyką, tai reikia tos skaičius sumažinti. Po kol kas pavyko tik tai vienas į Barceloną. Ir, o šiaip tai išvykoj, norint laimėti, mes turim paprasčiausiai, ne 75, 80, tai jau čia maksimum. Kaip matom, mums to nepavyksta ir pralošėm. Trenerį varžovo komandą ir treneris pasikeitė ir daug žaidėjų, tai kaip pat žaidimas pasikeitė komandas? Nu, tai iš viso nauja komanda iš pagrindų, taip kad žaidimas laikosi ant gynėjų. Sakykim, pernai, jeigu išeidavo pradžioj, tikrai pirmos 5 minutės buvo daug kamolių mesdama Radulica ir kažkas tokio, o šiais metais jau viskas visai kitaip. Jau viską valdo Teodora su Gudloku, išeina nuo soliuko Bertanis Kalnietis irgi, kurie bando kur žaidimą, sakau, viskas 2-2 ir už tai ten tiek tų taškų nukrenta ir kaip sakiau, Tarčevskiu ir Gudaičiu. Kokį vaidmenį turi Matas Kalnietis dabar šioje komandoje? Kaip jis išeina nuo soliuko, visą laiką duoda energiją, žaidžia savo krepšinį, žaidžia daug pick and rollų, bando tikrai duoti tą ramybę komandai. Veteranas Eurolygos, vis tiek patyrimas jo didelis ir aišku, ta jo rolė yra svarbi šiai dienai. Tų gynėjų labai daug atrodo komandai ir dar kviečiasi Džeraldas, ar jūsų paties nesavinas, tai va toks sprendimas komandai? Nu, nežinau, sakau, yra čia mano... Ne mano dirba, kaip sakoma, ir tikrai, aišku, tų gynėjų tikrai daug, iš kitos pusės žaidėjas yra turėjęs gerų momentų su šituo treneriu, aišku, jo pasitikė ir pernai jie laimėjo ir čempionatą Izraelio kartu, taip kad kažkiek logikos, aišku, yra tikrai. Iš tų aukštų žmonių ir iškiai tik Artūras Gudaitis išsiskiria, tai kokį įspūdį palieka jo žaidimas kol kas? Ne, nu ir Tarčevskis ir Gudaitis tikrai žino savo rolę ir tikrai daug dirba po lenta, daug dirba, sakysim, gynyboj, tikrai du labai atletiški aukšti penkti numeriai, tokie, sakykim, modernus penkti numeriai. Ir, sakau, kai tiek dėmesio yra gynėjam, natūralu, kad, kaip sakant, jie susikūrė irgi savo progas. Gudaitį matėte Lietuvos ryto porą sezonų, kaip žaidė, ko dabar jis skiriasi jo vaidmuo Milano komandoje? Vėlgi, sugrįšiu prie to pačio, kai yra tie gynėjai, kai jiem tiek dėmesio, jiem yra daugiau laisvės. Mes irgi negalvojam ruošti, sakysim, nei jų centravimui, nei kažką tokio, nes jie daug šito nedaro, bet iš kitos pusės aš žinau, kad jie kažkiek tai mus nubaus, kadangi mes orientuosimės į Gudloką ir Teodorą, kaip ir visos komandos, į Kalnietį, į Bertanį, į Mitrovą, sakysim. Ar dabar jau visi yra žaidėjai pasiruošę žaisti? Jo, Postas jau treniravosi 2 dienas, žaidė su Klaipėda kažkiek tai... Situacija jo tokia yra, kad kiekvieną dieną tikėsimės visi eis į geresnę formą. Ir dabar būtent to jam ir trūksta žaidimo praktikos ir geresnio fizinio pasiruošimo.